Labas rytas, bičiuliai. Praeitą savaitgalį buvo mano sūnaus vestuvės. Lietuvoje mes šventėme. Šauniai gražiai. Ir aš buvau pažadėjęs sūnui paruošti prie alaus žuvies stalą. Paėmiau vienintelį šamą šiais metais iš daugelio pagautų. Porą karpių pagavau, ungurių. Nuvežiau Lietuvą ir su Andrius pagalba, o gal tiksliau pasakyti, Andrius rūkino, aš jam padėjau. Ir išrūkime tą žuvį. Prie puikaus lietuviško alaus buvo geras žuvies stalas. Aš jį buvau pažadėjęs, taip ir padarėm. O per rūkimą sukūriau tokį mažą reportažėlį. Va, jums aš jį ir parodysiu. Kaip žuvį pjaustė, ruošė ir sūdė, nufotografavo Andrius, aš čia dėsiu nuotraukas. O toliau, sekantį procesą, pabandysiu parodyti. Ką, gero žiūrėjimo. O aš plaukiu žvejot. Va, kol kas mūsų žuvis dabar tokioj formai. Čia supjaustytas šamas pasūdytas. Per naktį pagulėjęs. Jo, Andrius pasūdė. Jo, čia. Čia, ką mes vietoj padarėme. Šiek tiek ešeriokų dėl bendros sumos. Porą basiokų ir umbriokų. Medis pas mus bus tik tai obelis ir alksnis. Einam puošti. Nešamės prie rūkyklos savo Surišim čia nais ar prie rūkyklos? Prie ant stalo, ten po obelim. Po obelim surišim, tvarkoj. Einam dabar raišiuoti, ruošim. Atmirkysim dabar. Jo. Kiek laiko mirkysis? Mirkysim apie 10-15 minučių. 10-15 minučių. Druska, kad stambi nusėjtų, taip? Andriau. Iš pradžių praplausimą, paskiau mirkysim. Jo, praplauvimas ir mirkimas. Žiūrėsim čia Andriaus technologiją. 15 minučių atmirkiam vandenyje. Ir kaip, Andriau, euro standartas pjaustyt šamą po 6 cm? Kažkur 6 cm gabalai maždaug. Griausiai prisisūdo. Prisisūdo, gerai. Eisim toj surištinį. 15 minučių atmirkytas vandenyje. Eisim dabar išt. Smulkinami česnakai ir čia sezanas, jų šitas didesnis ar mažesnis, čia nežinau, 4 kg. Va, mes jį ruošiam taip. Vaidžiai brings tos prieskų netie. Toks vaizdas. Šamas rišamas va tokiu būdu. Šamų galai. Gražiai pakuojami. Žiūrėsime, ne? Rūkykla užpildyta. Karpiai guli apačioje. Unguriai. O šamo gabalai. Jie pačiam
pačioj tolimiausiai vietoj. Nu ir ką, Andrius eina kur trukyklos. Žiūrėsim, kas toliau gausis iš mūsų šito rūkinimo. Praėjo 2,5 valandos. Kaip iš ungurio teka į sazaną riebalai. Reikia unguriokus jau numinėti. Visi turbūt ungurius išimam, ne? Jo. Išimam, tegu džiūsta, liks sazanai šamai. Sezanam dar trūksta dar valandėlis. Bet kaip iš ungurio riebalai teka, matai, į sazaną. Gražus vaizdas. Tris su pusę valandos. Sazanai jau tikrai geri. Šamai iš principo irgi labai gražus. Bet Andrius sako, dar pusvalandį norėtų pakaitinti. O sazanai. Kaip liūdas atrodo. Nu, šaunu. Ir antras. Netikrai jis ir didelis. Šitas buvo 5 kg, tas 4. Da, visas procesas užėmė 3 valandas 50 minučių. Ir mūsų rūkytas šamas. Auksinis, gražus, minkštas, tikrai jisai varvantis, gatavas. Ką? Šaldom, pakuojam ir toj vestuvėse prie laus jis turėtų būti topas. Va, 4 valandos darbo, pusvalandis dar su pakavimu, sazanai apačioje, šamas, unguriai viršui, vestuvės, manau, bus geros. O taip mes paruošim žuvį su Andrium. Manau, kad pavyko. Pavyko. Žiūrėkite, kreipkitės, jeigu norėsite skanaus daiktų pas Andrių. Technologas Andrius savo sodyboje su mūsų rūkytais unguriais, šamais ir sazanais. Stengiamės, kad būt skanu. Stengiamės, jo, šaunu. Ačiū, Andriau. Įsivaizduoju. Na ir paskutinis vakarykščio filmo štrichas. Šitą žuvį, aš visą pagavau, visą ir pats paruošim. Jūs prieš rūkenat viską padarėt, mūsų supjaustyti reikėjo. Taip, šaunu. Nu, labai smagu. Pažiūrėkite, kaip atrodo visas tos mūsų darbas. Nu, džiaugiatės tikrai, matau. Taip. Jaunoji? Jaunoji. Kaip jums šitas stalas? Labai gražus stalas. Visas teisėje atėlė. Šaunu. Kulkas, iki sekančio sutikimo. O.